sustojom akimirkai atsipūsti po aukštos įtampos elektros linija 750 kV. Po tokią elektros liniją aš dar nesu buvęs. Girdisi traškėjimas, net sausų orų. Kirilas sako, kad tuo metu, kai lyja oras drėgnas, tai tie laidai net šviečia, visa šita linija šviečianti. Tiesa, jaučiasi, net va dabar ant rankų, jaučiasi truputėlį dilčiojimas nuo elektros energijos, indukuojasi. Kirilas pasako istoriją, kad vaikinai iš Pripetės miesto pasiėmė liuminiscencinės lempas, atsinešė čia po šią elektros liniją ir tos lempos švietė. Ir jie savo pasišvietė kelią liuminiscencinėmis lempomis.